Aš galiu pasakyti, kad man bijų kaip kokie vitaminai dabar reikalingi. Aš tiesiog labai pasikraunu ir kadangi jau ne pirmą kartą esu bijų kelionį į save programoje, tai tiesiog, nu, vat, kadangi gavom porožę dovanų, tai man toks jausmas, kad, nu, aš save pažįstu vat, vis giliau ir tikrai žinau, kad tai kelio pradžia, ne kelio pabaiga ir man labai gera atrasti savyje tą meilę, pažinti save, pamilti savo kūną, vat būtent šioj stovykloj aš kažkaip sugebėjau pamilti apsinuoginusią save ir tas išdrįsti, nerti vandenį nuogai, man buvo, aš nežinau, kažkokia dievo palaima, o visa stovykla ir visos praktikos, meditacijos, tai tu tiesiog visą nušvinti, nušviesiai ir ta vidinė laimė, harmonija ir tokia palaima, o čia visa erdvė kupina meilės ir aš ištraukiau akmenuką, kuris yra širdelės formos, aš tą akmenuką pirmą parą tiesiog va tai va spaudžiau ir man taip gerai ir aš dabar jį spaudžiu ir turbūt ilgai spausiu ir man tas akmenukas sako, kad kiekviena diena tai nauja galimybė ir aš tikrai labai dėkinga visai bijų komandai ir tik, ne tik kelionį į save, bet ir mentorystį, kad man padėjo suprast, kad iš tiesų kiekviena diena tai yra nauja galimybė.